kai saulė pašildo, pasigirsta galingas garsas. Ir ežere atsiranda štai šitokios siūlės. Tokie žaibukai, ledo žaibukai, visai vinguriuoja nuo vieno krašto iki kito ežero krašto visą. Per visą ežerą pravilnyja. Tas garsas ir aižėjimas. Jeigu saulės nebėra, tai paprastai nebebūna to garso. O eini, kad džiaugiasi sniegučiu. Na va, ir gyvūnai moka džiaugtis ir džiaugiasi. Ir mums reikia pasimokinti iš jų. Nu va, žmogus buvo ir iš karto popierių primesta. Ai. Kaip nemoka elgtis. Čia kažkas ekitės. Grįžioja. Na, Nikuti, smagu? Ar smagu? Ir paprastai netiesiai eina šitą tokia siūlė, bet jinai banguotai jau ežeras aptrauktas ledu, arba ledas plečiasi, arba traukiasi, šiuo atveju turbūt plečiasi ir jis nebetelpa savį ir trukinėja su įspūdingu garsu. Gaila, to garsą sunku įrašyti. Nueisim, pasižiūrėsim dar, kur kokia siūlė yra. Čia matosi ten kažkokias tai ant ledo šiukšles. Eisim pasižiūrėti, kas ten. Įsitaisė, žino, kad fotoaparatą įsitraukiu, tai reikia pailsėti. Štai kaip dvi siūlės nubėga tolyn į ežero platybės. Ten dar trečia prisijungia ir susiskaido. Skirsto ledas. Visai būna. Kiekvienas turi savo ciklą. Taip, Nikuti? O tau labai patinka pasivaikščioti. Aha. Kokie gražus vandens burbuliukai. Susibėgia kaip gyvatukė. Visokiausių jų yra. Dar vienas įtrukimas. Ten matau mažesnį įtrukimą. Kaip smagu pavaikščiot, kai negali taip vandenį vaikščiot, o dabar savaikštai. Ir dar vienas įtrukimas. Atrodo, kad kažkas pažymėjo. Ten dar vienas įtrukimas. Štai ir vien dar. Kas čia ko primėtė? Pagalys. Ar čia tai buvo plaukia ir buvo šalia. Nesuprantu. Ai, čia konkoržiai. Konkoržiai taip prikrito. Atrodo kaip
kažkas specialiai būtų primėti. Bet čia matyt, kažkokia tai medžia. Į dalis suižės. Nesuprasiu. Nu. O, ten bebrai darbuojasi. Medžius verčia. Kur mano ciūcai dingo? Jau nurintė medį. Dar vienas plyšimas. Ir ką čia dabar jie nurinti? Vieną prieš tai jau buvo pasiglemžę. O čia panašu, greičiausiai elgsnis. Nors man panašiau trešinė, bet nesu tikra. Greičiausiai elgsnis pagal augimo vietą. Va toks vaizdelis. Ha, šala. Reiks eiti atgal namo.